Labas vakaras. Marijampolės televizijos eteryje metas žinioms. Kviečiu žiūrėti. Savivaldybės tarybos posėdyje ataskaitų metas. Už veiklą atsiskaitė daugiau nei 100 įstaigų. Mokesčių inspekcija pajamą šiemet siūlo deklaruoti ir išmaniuoju telefonu. Ramybės parke sugrįžtančių paukščių laukia beveik 100 naujų inkilų. Savivaldybės tarybos nariai vertino daugiau nei 100 įstaigų ataskaitas. Už praėjusių metų veiklą atsiskaitė švietimo, kultūros, sveikatos, sporto, socialinių įstaigų vadovai. Įvertinta ir savivaldybės tarybos 2014 metų veikla. Šiame tarybos posėdyje tarybos nariai įvertino daugiau nei 100 įvairių įstaigų ataskaitų. Už 2014 metų veiklą tarybos nariams atsiskaitė 39 švietimo, 6 kultūros, 2 socialinių, 5 sporto ir 4 sveikatos įstaigų vadovai. Visi praėjusius metus vertino gerai. Be jokių abejonių praėjusius metus turiu įvertinti gerai, nes pasiekėme visų rezultatų, kurių tikėjomės, neturėjome kažkokių didelių problemų. Neiškilo nei dėl vykdomų projektų, nei dėl kasdieninės veiklos. Taip kad praėjusius metus tikrai turėčiau vertinti gerai. Galėčiau visus metus vertinti gerai su pliuso ženklu. Tikrai bibliotekoje buvo ženklių, teigiamų poslinkių ir vienas pats svarbiausias, didžiausias džiaugsmas, apie kurį jau daug kalbėjom, bet jeigu vėl kalbam apie visus metus, tai yra mūsų draugystės filialo rekonstrukcija. Rezultatas tas, svarbiausia mums, kad net 41% tame filiale yra padidėjęs vartotojų skaičius. Tai yra labai didelis skaičius, tada, kai ir mieste, ir Lietuvoje mažėja gyventojų. Veikla, aš manau, kad sėkminga. Nors kiekvienas vadovas rimtai dirbdamas, jis visada mato įstaigų, ką reikia tobulinti, kas buvo blogai. Bet apibendrinus metus, tai yra geri metai, nes mokinių rezultatai tikrai yra geri. Silpnų vietų, jie taip išskirti silpniausias vietas, aišku, mokiniai keičiasi, kontingentas keičiasi, yra mokiniai, kurie, sakykime, tokių mokinių, kaip prieš 10-15 metų, tokių problemų nebuvo. Ir mokytojams reikia pastoviai prisitaikyti, ir mokytojų yra, kur, sakykime, jau su didelė patirtim, kartais būna sunkiau prisitaikyti prie šio laikinių jaunimų. Nors, aišku, yra toks iššūkių, tie mokiniai kiekvieną dieną meta mums nemažai. Bet tai yra toks mūsų darbas ir tai yra, jis tuo pačiu ir įdomus. Švietimo, kultūros, sporto, sveikatos ir socialinių įstaigų pernai metų veiklą tarybos nariai įvertino teigiamai. O meras pateikė savivaldybės tarybos 2014 metų veiklos ataskaitą. Mero vertinimu, pernai metų tarybos darbas buvo geras. Pradėjom daug darbų, tiek ir laisvą ekonominę zoną, ir po geležinkeliais jau pradėjom kastis. Taigi aš manau, kad namų renovacija prasidėjus ir žinoma, ir planuojame ir naujos sporto centro statybos. Ir žinoma, galvojam, kad tie apvažiavimai, kuriuos pernai pavyko padaryti mums, dalį įsprendžia klausimų. Ir aš manau, kad ir švietimo reikalai, kultūra taip pat pavykdavo, žmonės dalyvaudavo renginiuose, tai aš manau, mūsų žmonės darbštus. Pernai Marijampolė kritikuota, kaip pritraukianti per mažai užsienio investicijų. Su tuo meras nesutinka, sako, ir šioje srityje padaryta pakankamai. Pernai metais sukurtos beveik 300 darbo vietų. Tai irgi tai investicijos, tai ir danai, tai ir ispanai, va, ir vokiečiai, tai aš nemanau, kad čia tai nėra investicijos. Mūsų bedarbystė yra mažiausia, mums reikia pagalvoti, kaip ieškoti žmonių, kurie išvykę, skatyti juosius, kai jie grįžtų, išgautų neblogai apmokamą darbą naujoje ekonominėje zonoje ir, žinoma, galėtume vystyti tada verslą.
Pradedamas gyventojų pajamų ir turto deklaravimas. Deklaraciją šiemet galima pateikti ir išmaniuoju telefonu. Deklaruoti pajamas privalo tie gyventojai, kurie pernai vykdė individualią veiklą ar gavo kitų pajamų ir turi sumokėti pajamų mokestį, bei norintį susigražinti dalį mokesčio. Mokesčių inspekcija pradeda priimti 2014 metų gyventojų pajamų ir turto deklaracijas. Spaudos konferencijoje pristatyta šie metai naujovė. Išmaniesiems telefonams skirta programėlė EVMI, kuri suteikia galimybę pajamas deklaruoti išmaniuoju telefonu. Teikiant deklaraciją, gyventojai gali pasinaudoti jau išmaniųjų telefonų pagalba, parsisiuntus programėlę išmaniesiems telefonams, deklaraciją pasižiūrėti, patvirtinti ją, pateikti bei sumokėti mokesčius jau mobiliaisiais išmaniaisiais telefonais. Taip pat gyventojai, kurie nuolat deklaruoja pajamas arba deklaruos pirmą kartą pajamas, taip pat turi atkreipti dėmesį, kad tiek pažymoje apie gyventojo pajamas, tiek deklaracijoje yra naujovės tokios, kad gyventojai jau ras dovanotas lėšas, bus jau jos įkeltos į pažymą ir preliminarią deklaraciją, bei turto nuomos pajamos. Pajamas deklaruoti privalo gyventojai įregistravę individualią veiklą ar turėję verslo liudijimus net ir tuo atveju, jei pajamų negavo. Ūkininkai ir jų partneriai, asmenys gavę pajamų už parduotą ar kitai perleistą nuosavybėn turtą, gavę kitokių pajamų. Deklaruoti pajamas, kaip ir anksčiau, gali gyventojai, kurie nori pasinaudoti mokesčių lengvatą ir susigražinti dalį išlaidų. Už anksčiau paimtas būsto paskolas, gyvybės draudimo įmokas, už įmokas į pensijų fondus, už pirmąsias studijas ir pirmą profesinį mokymą. Deklaracijos preliminarios yra jau sukeltos į sistemą, tikrai kiekvienas gyventojas ją ras tą deklaraciją preliminarią, kaip jau reilė metų. Aišku, jeigu gyventojai pastebės, kad ne visos pajamos yra preliminarioje deklaracijoje, turi atkreipti būtinai dėmesį į pažymą suformuotą. Ir jeigu atsitinka taip, kad kažkuris juridinis asmuo nepateikė visų jo gautų pajamų, tai tiesiog turėtų kreiptis į tą juridinį vienetą arba mums kaip mokesčio administratoriui pranešti, kad na, ne visos tiesiog pajamos yra būtent jau toje pažymoje. Inspekcija primena, kad gyventojai, kurie praėjusiais metais naudojosi neapmokestinamuoju pajamų dydžiu, turėtų visada pasitikrinti, ar jį perskaičiavus neatsiranda prievolė sumokėti mokesčių arba jo susigražinti. Šiemet pirmą kartą mokestį reikia sumokėti ir už tam tikrą palūkanų dalį. Pasikeitus gyventojų pajamų mokesčio įstatymo nuostatoms, gyventojai privalo pirmą kartą deklaruoti palūkanas už indėlius virš 2000 litų, kadangi pajamas už 2014 metus deklaruosime dar litais. Kaip ir anksčiau, gyventojai 2% nuo gyventojų pajamų mokesčio gali skirti paramai ir 1% politinėms partijoms. Deklaracijas ir prašymus paramai skirti rekomenduojama teikti elektroniniu būdu. Pasieniečiai sulaikė į Lenkiją vilkiko puspriegabėje gabentą baltarusiškų rūkalų krovinį, tai stambiausiai įkliuvusi tokios rūšies kontrabandą nuo praėjusių metų pradžios. Šeštadienį pasieniečiai ties Kalvarijos savivaldybės Alaperaugio kaimų patikrinti sustabdė Lenkijos link vykusį krovininį automobilį MAN su puspriekabe. Pareigūnams kilo įtarimų, jo gali būti suklastoti lenkiški puspriekabės valstybiniai registracijos numeriai. Mašiną apžiūrėję pasieniečiai nusprendė patikrinti ir jos krovinį. Paaiškėjo, kad visa vilkiko puspriekabė grūste prigrūsta rūkalų dėžių. Pareigūnai aptiko net 1000 gamyklinių pakuočių cigarečių. Visi rastieji beveik 500 000 pakelių rūkalų buvo pažymėti baltarusiško pavyzdžio akcizo mokesčio ženklais. Krovinio vertė daugiau kaip 1 000 000 eurų. Vilkiko vairuotoje pasieniečiai uždarė į areštinę. Transporto priemonė ir jie gabentas rūkalų krovinys laikomi Lazdijų rinktinėje. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. Šį nusikaltimą gresia bauda arba laisvės atėmimas iki 7 metų.
Pirmadienį Vilkaviškio rajone ties Matlaukio kaimu tarnybinis valstybės sienos apsaugos tarnybos keturatis motociklas įlūžo į tilto pralaidą. Motociklas įlūžo tiltui galimai net laikius apkrovos. Transporto priemonę tarnybos metu vairavo 28 metų valstybės sienos apsaugos tarnybos Lazdijų rinktinės sargybų skyriaus jaunesnysis specialistas. Eismo įvykio metu sužalotas kartu su juo važiavęs 37 metų to paties skyriaus darbuotojas. Jis dėl blužnies trūkimo paguldytas į ligoninę. Vakar į Kazlų Rūdos policijos komisariatą kreipėsi 32 metų vyras, kuris pareiškė, kad tą pačią dieną Garliavoje, vasario 16 gatvės automobilių stovėjimo aikštelėje, po savo automobiliu rado pistoletą. Ginklą paėmė policijos pareigūnai ir tiria įvykį. Marijampolės apskrities vyriausiojo policijos komisariato viršininkas Skirmantas Andriušis įteikė padėkas už pagalbą policijai rinkimų metu trims visuomeninės organizacijos baltosios pirštinės savanoriams. Tai kalvarijiečiui Mindaugui Lietuvininkui ir Jurbarko gyventojams Gražvydui Smulskiui bei Antanui Martinaičiui. Minėti savanoriai savivaldybių tarybų ir merų rinkimų metu pateikė reikšmingos informacijos apie rinkimų tvarkos pažeidimus, dėl kurių buvo pradėti iki teisminiai tyrimai. Mindaugas Lietuvininkas, Šaulių kuopos vadas, surinko 5 pilietiškai nusiteikusių žmonių komandą ir rinkimų metu stebėjo bei fiksavo pažeidimus. Abu jurbarkiečiai mokosi Antano Giedriaus Giedraičio gimnazijoje. Savanorystę susidomėjo lankydamiesi atviroje jaunimo erdvėje, kur leidžia laisvalaikį. Moksleiviai ir savivaldybės vadovai pavasarį pasitiko tradicinę inkilų kėlimo akciją. Šiemet Ramybės parke sugrįžtančių paukščių jau laukia beveik 100 naujų inkilų. Savivaldybės administracijos aplinkos valdymo skyrius kasmet pakviečia į gražią pavasarinę šventę – tradicinę inkilų kėlimo akciją. Šiemet gausus būrys inkilų kėlėjų iš įvairių įstaigų ir organizacijų rinkosi Ramybės parke. Į Ramybės parką dėl to, kad šiemet pasirinkta būtent šita teritorija, vien jau žodis Ramybės parkas reiškia, kad tai yra rami teritorija ir labai tinkama paukščiam, tinkama paukščių inkilam kabinti. Tinkama dėl to, kad už maždaug 100 metrų už Ramybės parkų yra, vadinkime, aukštapelkė, ar ne, tokia gamtinė vieta, kur aukštapelkėje labai randama daug įvairių vabzdžių. Paukščiam yra tinkama buveinė čia kurtis ir perėti savo vaikus. Tiesiog mes norime suteikti didesnę galimybę paukščiams perėti tinkamose miesto vietose, kurios yra tokios miegamosios vietos, ramesnės vietos. Daugiau nei pušimtį inkilų pagamino ir padovanojo Marijampolės pataisos namuose bausmę atliekantys nuteistieji. Savomis rankomis gamintų ir išpuoštų inkiliukų atsinešė ir patys akcijos dalyviai. Mano tėtė padarė inkilą, pirmą padarė stogą, paskui sienelės, paskui viršų, tėtė parnešė į namo, paskui nešė vesti šunį, o paskui mes su mama sugalvojam nupiešti šitas. Kokiam paukščiukui bus tavo inkilėlis? Mano paukščiukui tinka ir zyliai, ir varnėmai. Savivaldybės meras visas akcijoje dalyvavusias įstaigas pasveikino ir apdovanojo, taip pat ir pats gavo didžiulį dekoratyvinį inkilą. Vėliau savivaldybės vadovams parodžius pavyzdį, parko medžiuose pakibo ir sugrįžtančių paukščių jau laukia beveik 100 inkilų. Štai tiek informacijos šį vakar. Dėkoju už dėmesį. Iki malonaus. Mezon Easy – vienas mobilusis 4G internetas ir kompiuteriui, ir išmaniajam telefonui. Įsigyk ir tu!
Mezon, neribok savęs. Orų rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Ši naktis bus giedra, be kritulių. Pusrytų vėjas 3 metrų per sekundę greičiu. Naktį termometras rodys apie nulį. Rytoj diena bus saulyta, kritulių nenumatoma. Vėjas rytų, jo greitis 3 metrai per sekundę. Dienos temperatūra apie 10 laipsnių šilumos.